ir kad nepergyvenk, kad ten užtiesi ar dar kažką, tai kad aš manau, kad mus visus tai lietė, kad tas pamatymas, aš žmonelę raginu pradėti pamokslauti. Jinai purda, sakau, reikia. Taip, ir žmonelę atsimenu dar pačioj pradžioj, kada buvo išvažiavusi Vokietiją, ten lankė bažnyčią ir jai pranašavo, kad ateis ta diena, kada jos kompanionas bus kelioninė tašė, kad ji važinės pamokslaus ir jau tiek metų praėjo, bet Viešpats augina, atveria po truputėlį, atveria ir ką gali žinot, kaip čia viskas pasisuks, ne? Turim, vaikai keliauja, turim. Ir išties, kad Dievas atveria ir svarbu, ne prasilenkti su juo, neišsigąst, neužsiblokuot, nes vis dėlto dažną kartą žmogaus prigimty tai yra, kad jis susikoncentravęs į save. Kad, kaip čia mano gyvenimas, kaip čia susitvarkyti, kaip čia susidėlioti, kaip čia, Viešpatie, tu laimink mane. Esu pamokslavęs ir nekartą minėjęs, kad žmogui dažną kartą Dievas reikalingas kaip priemonė, kad jo tikslai būtų įgyvendinti. Dieve, aš eisiu į bažnyčią, aš aukosiu, aš skaitysiu Dievo žodį, tik tai Dieve, tu laimink mane ir leisk man gyventi taip, kaip aš noriu. Taip, Dieve, sutinku, tavo žodis teisingas, teisingai nukreipia. Bet kad taip nusižemint ir sutikt, kad Dieve, jeigu tu siūsi, važiuosiu. Jeigu tu įsakysi, padarysiu. Ir čia jau mūsų tas kūnas įsijungia, Dieve, o jeigu tu pasiūsi ten, kur aš nenoriu? O jeigu tu įsakysi tai, ko aš nenoriu, kaip tada? Ir čia ir susikerta mūsų valia ir Dievo valia. Nes jeigu mes išties nusižeminam po Dievo ranka ir mes sakom, Dieve, tebūnie tavo valia. Tai, kai sakysi, padarysiu. Ne? Ir neretoriškai sakai, tai išties tas sudužimas prieš Dievą. Bet dažną kartą mūsų kūnai būna stipresni už tai, ką mes kalbam. Ir baimės mus kausto. O jeigu Dievas, aš žiūriu į save, kad taip, Dieve, tarnauju ir visa kita. Bet jeigu dabar įsakysi kažkur tai važiuoti, ne, aš nenoriu, žinai. Ir tu matai, kad, aš noriu patogaus gyvenimo. Viešpatie Dieve, ir tu nejudik labai manęs. Kad taip ir sakyti, Dieve, ką pasakysi, padarysiu. Ir tu taip pasičiupinėjai savo širdį ir tu gali pasakyti, bet kada prieitų reikalas ir Dievas sakytų, daryk dabar. Dieve, žinai, šeima yra. Reikia pasirūpinti, kaip žmona paliksiu, su namais nesusitvarkys. Ir aibę pradedi skaičiuoti, vedžiau, sklypą įsigijau, jaučių jungą įsigijau ir atleisk, Viešpatie. Nors ten į puotą kvietė, ne kažkur tai kitur, atleisk, Viešpatie. Ir tu matai, kad dar reikia Viešpačiui darbuotis mumise. Ir kažkaip tai skaičiau, ir Dievas mūsų augina, ir Dievas nori, kad mes išties išpildytume tai, ką yra iš jo suplanuota mums. Ir mes būnam bandomi, ir mes būnam gundomi anksčiau laiko net pasimti tai, ką Dievas yra suplanavęs ir numatęs. Ir dabar tas pavyzdys, kada Jėzus buvo gundamas dykumoj. 40 dienų išpasnikavęs, mes skaitom Luko Evangelijoje, 4 skyrius nuo 1 eilutės. Kupinas šventosios dvasios Jėzus grįžo nuo Jordano ir dvasia jį nuvedė į dykumą. Pakilimas, apreiškimas, dvasia nužengė ir iš karto į dykumą. 40 dienų dykumoje ir jis buvo velnio gundomas.
Jis nieko nevalgė per tas dienas ir joms pasibaigus buvo alkanas. Mes galime įsivaizduoti, kad po 40 dienų Jėzus buvo alkanas. Mes nepavalgom vieną dieną, mes jau būnam alkani. Nebent užsidirbi labai smarkiai ir pamiršti apie valgį ir vakare tada prisimeni ir galvoji, jau vakaras, neprisivalgysiu, paskui košmarai sapnuosis. Tada jau kažkaip tai bandai susilaikyti, bet kitą kartą žiūrėk ir nesusilaikai ir prikerti. Ne? Bet jeigu 2-3 dienas nevalgyt, jau būni sužvėrėjęs, ypač vyrai. Man yra tekę skaityti ten apie partizanus ir kada jie ten jau buvo savaitę ar kažkiek tai nevalgė, šalta ir jie rado pastipusi arklį ar ten nušautą ir kada jie pjovė tą mėsą ir virė šalmuose ir nesulaukė, kol išvirs, jau jie tą mėsą draskė, valgė ir sako, raginau vyrus, kad ten susilaikytų, kad paskui problemų nebūtų su virškinimu žalės mėsos prisivalgius. Ne? Kada tu alkanas, išalkęs, po pirmadienio pasnikų vakare atsisėdi, ir sakai, truputėlį, kad ant nakties neprisivalgyti. Ir tai pradedi, ir tai ten šachtos atsidaro, ir to po biškutį atrodo, ir žiūri jau viskas. Jau padauginai, jau atsigulai lovą, prisidedu pagalvių, kad šit nesėdom, miegočiau, kad rūgštis nesukiltų ir nepaspringčiau nuo refliukso. Nes nekart yra buvo, kad refliuksas taip šauna, kad ten pašoki kosydamas ten, nes ten patraukiai truputėlį į kvėpavimo takus. Ir tada ir žmona išgazdino, ir uogytė pradeda loti. Ir Jėzus buvo išalkęs, 40 dienų išpasnikavęs, jisai buvo alkanas. Ir ateina velnias, Jėzau, tu alkanas, žiūrėk, tu pripildyta šventosios dvasios, tu dabar išties gali tuos akmenis pavirs duoną, tau nieko nėra, vat aplink tave akmenis jie pavirs duoną ir tu pasisotinsi, tu pavalgysi, ne tik duoną, piragais gali pavirsti. Ir Jėzus atlaiko tą gundimą. Jėzus atlaiko tą gundimą. Ir po to į kitas sritis smūgiuoja. Valdžia, dieviškumas. Velnias smūgiuoja. Ar atlaikys Jėzus? Ar nenorės pasimti anksčiau laiko? Tai, kas jam buvo skirta iš tėvo. Mes paskui skaitom, Jėzus daugina duoną. Susirinko 5000 vien vyrų, neskaitant moterų ir vaikų. Ir Jėzus laužo duoną, duoda mokiniams, mokiniai dalinasi su kitais ir visa minia tiek privalgo. Įsivaizduojat, valgo ir jau nebenori. Galbūt iš to alkio susirinkus ten vienas didesnį gabalą, kitas dar duok, ne? Ir paskui Jėzus mokiniams sako, eikit, surinkit, kad nepražūtų. 12 pintinių surinko iš 5000 valgysiųjų. Ir ten tos pintinės, tai tokie kaip kelioniniai krepšai pažydus būdavo. Kada jie keliaudavo, jie per pečius 12 mokinių greičiausiai ėjo ir rinko į savo tuos krepšus, tuos trupinius. Ir tai kalba apie tą perteklių. Dievas duoda tiek, kad net lieka. 12 pintinių surinko. Tai nebuvo kažkokie ten krepšai. Po to kitoj vietoj, kada Jėzus pamaitino 4000, ten jau kalbama apie didelės pintinės, apie tokią pintinę, kur Paulių nuleido per sieną su tokia pintinė. Ten surinko tokias 7 pintinės, atlikusio maisto nuo 4000. Ir čia, komentatoriai sako, čia tiek į asmeninį gyvenimą tą perteklių, kad Dievas duoda, kiekvienam, kaip mokiniai surinko. Ten 7 pintinės, tai tą reiškia tautų gausą, tautoms Dievo malonę. Ir čia Kristus jisai alkanas
ir gundytas ateina, Jėzau, tu gali. Bet Jėzus, būdamas alkanas, jis nešoka anksčiau laiko. Jisai supranta, kad ateis metas, jis darys tuos darbus. Bet čia jis yra gundamas anksčiau laiko parodyti savo jėgą. Anksčiau laiko savo jėgom kažką tai padaryti. Ir sako, žmogus gyvens ne vieną duoną, bet kiekvienu žodžiu, Dievo žodžiu, arba kiekvienu žodžiu išeinančiu iš Dievo lūpų. Ir be galo svarbus yra maistas, Jėzus nepaneigia, kad be galo svarbus yra maistas žmogui. Bet akcentas dedamas ant Dievo žodžio. Ir kas iš to maisto? Taip, mes valgom, mes maitinam savo kūnus, kad mūsų kūnai būtų gyvi ir jie turėtų jėgų atlikti kažkokius tai veiksmus, kažkokius tai darbus galėtume daryti, ne? Kad turėtume energijos gyventi šitoj žemėj. Bet ateina metas ir tas kūnas išeina. Angelė buvo mūsų tarpe, ne? Ir sėdėdavo. Ir šiandieną jos nebėra. 7 metai ligos, 7 metai kančios. Ne? Ir atėjo tas metas ir žmogui teko iškeliauti. Ir nieko su savim nepasiėmė. Ničnieko. Galėjo būti prikaupus. Ne? Galėjo prašyti artimųjų, kad ten kur nors į urnos dugną įdėtų kažką tai ar priklijuotų, kad įleistų į duobę. Ir kas iš to? Ne? Ten kitokia valiuta. Tai, kas šitoj žemėje yra, ten netinkama. Ir aš taip pagavau, kaip vat ir mūsų gyvenimuose ateina tos pagundos. Ateina tos pagundos. Piktasis prisiartina ir gundo mus. Anksčiau laiko pasičiup. Mes nenorim išlaukti to laiko. Ir dažna kartą būna, kad tikintis klumpa. Anksčiau laiko pasičiupdamas. Nelaukdamas Dievo laiko. Nelaukdamas Dievo palaiminimo. Ne? Žmogus čiumpa. Ir išties mes galim tuos akmenis paversti duoną. Aš galiu. Kodėl aš dabar čia turiu kankintis su tuo mažu atlyginimu? Aš šoksiu, dumsiu, užsidirbsiu. Ir vieni lekia dirbti, kad tuos akmenis pavirs duoną. Kad ta situacija keistųsi jo gyvenime, jo šeimoje. Kodėl aš čia dabar turiu vargti? Kiti nori anksčiau laiko pasiimti savo. Aš vienas, man reikia kito žmogaus. Ir galbūt tas kitas žmogus dar kur nors patvory guli. Ne? Ir Dievas turi pakeisti, suformuoti, ne? Atvest, kad nuotaka ar jaunikė, ne? Bet žmogus sako, ne, aš nelauksiu, aš dabar noriu. Ir žmogus čiumpa. Jisai verčia tos akmenis, jam tą reikalingą duoną. Ir kaip dažna kartą, kada žmogus pats savo jėgom keičia, ne, verčia tos akmenis tą duoną, kaip po to viskas gali pasikeisti. Kaip po to gali užsiverti duris tarnystei. Ne? Tam pašaukimui, kurį Dievas yra numatęs žmogui. Nes žmogus savo jėgom nusprendė, nebelauksiu. Aš galiu, aš padarysiu. Bet dar ne laikas buvo. Ne ta situacija. Bet žmogus nusprendė. Dabar aš galiu ir aš paversiu tuos akmenis duoną. Nes aš išalkęs, aš ištroškęs, aš dabar noriu. Ir žinot, po to tam tikra našta,
tam tikra kančia ateina į žmogaus gyvenimą. Priekaištai prasideda. Bet tu tai, ką norėjai, gavai. Tu pavertei tuos akmenis duoną ir tu šiandieną tai gavai. Nes žmogus tik tai žiūrėjo į save, į savo poreikius. Ir jis nematė to didesnio pašaukimo, kam jis yra pašauktas. Koks tikslas iš Dievo yra jo gyvenime. Dabar, šią akimirką. Bet kada žiūrim į apaštalą Paulių, žiūrėkit, 2 laiškas Timotiejui, 2 skyrius 10 eilutė. Todėl aš visą ištveriu dėl išrinktųjų, kad ir jie įgytų išgelbėjimą Kristuje Jėzuje su amžinąja šlove. Sako, aš visą pakenčiu dėl išrinktųjų, kad jie įgytų. Paulius galbūt irgi turėjo įvairiausių troškimų ir norų. Bet jis kovojo tikėjimo kovą. Ir jam buvo nelengva. Nes kada skaitom 2 laišką korintiečiams ir ten apie tą kovą, kokią jam teko išgyventi, 11 skyrius nuo 22 eilutės. Jis tiesiog buvo verčiamas girtis, nes buvo tų, kurie sakė, ai, Paulius nieko tokio, va mes tai apaštalai, va mes tai jėga, o ką Paulius, ką jis, nei iš išvaizdos, nei iš kalbos neturi, o mes kaip pakalbam. O mūsų išvaizda kokie, mūsų rūbai kokie. Ir Paulius sako, jie Kristaus tarnai, kalbu kaip kvailys, aš juo labiau, aš daug daugiau darbavausi, gavau rykščių be saiko, daugiau kalėjau ir daugel kartų buvau mirties pavojuje. Nuo žydų gavau 5 kartus po 41 kirčio, 3 kartus buvau muštas lazdomis, 1 kartą buvau užmėtytas akmenimis, 3 kartus pergyvenau laivo sudužimą, ištisą parą plūduriavau jūroje, dažnai keliaudavau, vis grėsė pavojai upėse, pavojai nuo plėšikų, pavojai nuo tautiečių ir nuo pagonių, pavojai tykoje mieste, dykumoje, jūroje, nuo netikrų brolių. Kenčiau nuovargį ir skausmą. Dažnai budėjau naktimis, alkau ir troškau, dažnai pasnikavau, kenčiau šaltį ir nuogumą. Neminint viso kito, kas atsitinka kasdien, rūpinasi visomis bažnyčiamis. Čia Pauliaus gyvenimas. Nes jis matė tą pašaukimą, į ką jis yra pašauktas. Kad jis nėra pašauktas gyventi tik tai savo malonumui, dėl savo gerbuvio, kad susikurt savo gyvenimą, ir galėtų senatvį po savo obelaitę gulėti ir mėgautis. Ne. Paulius, jis suprato, ką ir skaičiau, todėl aš visą ištveriu dėl išrinktųjų, kad ir jie įgytų išgelbėjimą Kristoje Jėzuje su amžinąja šlove. Yra išrinktieji numatyti amžinajam gyvenimui, kuriuos Dievas yra numatęs. Ir bažnyčia yra pašaukta surinkti tuos išrinktuosius. Ir mes esame pašaukti būti tomis durimis, ateitiem pašauktiesiems, būti tomis lūpomis, kurios paskelbs jiems gerą žinią, būti tais, kurie galbūt padės jiems sunkumuose, kad jų širdis būtų paliesta mūsų dosnumo, mūsų gerumo, mūsų meilės, mūsų nuolankumo. Bet kada mes būnam susirūpinę savo gyvenimu, tik tai dėl savo gerbuvio, ir mes čiumpam tuos akmenis veris duoną, ir mes nebemastom apie kitus. Svarbu man patenkinti savo alkį, savo troškulį. Man nesvarbu, kad ten kiti alksta ir eina į pražūtį. Man svarbu mano gyvenimas. Aš noriu susikurti savo gerbuvį. Dieve, laimink mane, laimink mano šeimą. Bet Paulius suprato savo pašaukimą. Sako, aš visą ištveriu dėl išrinktųjų.
Ir šitas miestas galbūt pilnas numatytojų amžinajam gyvenimui. Ar aš suvokiu tai, kad aš galiu būti tas, kuris pasitarnaus, kad jie ateitų pas viešpatį? Kaip aš turiu gyventi, kaip aš turiu elgtis, kad aš nebūčiau kliuvinys jiems ateit pas viešpatį, bet būčiau tos duris, būčiau tas ramstis galbūt, ne, ar dar kažkoks tai įrankis, kuris pasitarnautų jiems ateiti, surinkti juos į Dievo namus. Aš pats esu gundoma švaistyti laiką, švaistyti jėgas. Ir vėl tenka kovoti, kad tas laikas nebūtų iššvaistytas, kad išties išmintingai būtų panaudotas. Ir būna pasmerki save ir Dieve atleisk, vėl įsivėliau į tam tikrus dalykus. Pasigailėk. Ne? Ir tu pamatai, kad Dievas tai paverčia kitą kartą. Kada tu atgailauji, kada tu pamatai, perini per tam tikras situacijas, žiūrėk, Dievas tai paverčia į gerą ir būna, kad paguodžia. Ja. Su pusbroliu važiavom, Juozas vakar dar talkino, pusbroliu buvau pasiėmęs ir tai pajokaudamas sakau, Arūnai, sakau, rytoj į bažnyčią atvaryk. Saka, jau užtenk, prisiklausiau. Saka, ir pamokslą girdėjau, ir Evangelijos pasiklausiau, ir Andželos maldą girdėjau. Saka, jau man užtenka. Ir net tokiu būdu Dievas panaudoja situaciją, kad išgirstų. Taip tai, žiūrėk, nenori klausytis nieko, bet dabar sėdi mašina, išlipti negali. Paleidau pamokslą ir klausomės važiuodami. Paskui pasileidau maldą ir maldą girdėjau. Ir tu nežinai, kaip Dievas jisai gali nukreipti. Bet sakau, tas mūsų nuoširdumas, ne, savo silpnumo pripažinimas, jisai viešpats panaudoja tai. Bet svarbu, kaip suvokti, kad esam pašaukti didesniam pašaukimui nei kurti savo gerbuvį, nei sukurti savo tą gyvenimą čia šitoj žemėje. Taip, yra labai gerai, kada patogu gyventi, kada viskas patogu yra, bet kada vien susikoncentruojama į tai, mes galiausiai gailėsimės dėl to. Vieną dieną, kada teks išeiti iš šitų namų, iš šitos žemės, mes gailėsimės, kad daug laiko iššvaistėm visai ant nereikšmingų dalykų. Ir Paulius sako, aš pakenčiu dėl išrinktųjų. Aš pakenčiu, nes suprantu, kad dar daug sielų nepažįsta Kristus. Ir Paulius Filipiečiams laiške 4 skyrius 11 eilutė, jisai sako, išmokau būti. Ne? Būti patenkintas savo būklę. Esu patyręs ir skurdą, ir perteklių. Visa ko esu ragavęs. Buvau sotus ir alkanas, turtingas ir beturtis. Aš visą galiu Kristuje, kuris mane stiprina. Ir žinot, Dievas mus daro universaliais kariais. Kad, kaip ir Paulius sako, išmokti būti patenkintai savo būseną. Turiu, Dieve, ačiū tau. Nebeturiu, Dieve, ačiū tau. Alkanas, meldžiuos, Dieve, palaimink, duok, pamaitink, ne? Esu sotus, dėkoju Dievui. Sako, įvairiuose būsenose išmokau būti. Ir Dievo tikslas toks yra, kad išties mus darytais universaliais tikinčiaisiais, kad pabūtume įvairiose būsenose, išmoktume pabūti, ne? Ir būtume patenkinti. Būtume patenkinti ir būtume dėkingi Dievui. Aš visą galiu Kristuje, kuris mane stiprina. Ir Paulius sako, todėl aš visą ištveriu dėl išrinktųjų. Mes galim kentėti dėl savo kvailyšių, dėl savo nuodėmių, bet mes galim kentėti dėl išrinktųjų. Kristus kentėjo dėl išrinktųjų. Kristus galėjo pasiimti
savo jėga, bet jis kovojo kovą pagal taisyklės. Ir raštas sako, kas nebus grūmėsis pagal taisyklės, tas negaus apdovanojimo. Ar taip? Yra taisyklės. Ir mes esame kviečiami grūmtis pagal taisyklės, kad gautume apdovanojimą. Raštas kalba apie tą kryžiaus nešimą. Kad kiekvienam iš mūsų Dievas žino, kokį kryžių duoti, į kokią situaciją mus įvest, kaip pervest per tą situaciją, kad mus pakeist, kad kažkas tai atsivertų mums ir mes pradėtume matyti, ką ir Diana šiandieną kalbėjo. Tu turi perėti, tu turi išgyventi tam tikras situacijas, kad galiausiai tavo akis atsivertų. Saulius buvo uolus dėl Dievo, pagal savo tėvų tradicijas. Persekiojo bažnyčią. Bažnyčia dejavo dėl to. Meldėsi ir šaukėsi Dievo, kad Dievas gelbėtų nuo Sauliaus persekiojimų. Ir matyt, tas maldų skaičius toks jau buvo, kad šviesa apšvietė Saulių. Ir jam atsivėrė širdies akis. Ir jis pamatė, Kristų. Ir jo gyvenimas pasisuko 180 laipsnių kampu. Ir tapo uolus Evangelijos gynėjas. Uolus Kristaus tarnas. O reikėjo, kad būtų persekiotojų ir kad maldos kiltų į Dievą, kad Dievas gelbėtų nuo Sauliaus. Ir Dievas tą priešą, tą žudiką išgelbsti ir padaro tarnu. Įsivaizduoja? Ne? Šiandien mes meldžiamės, šaukėmės Dievo, užtariam sergančius ir visą kitą, meldžiamės toliau už bažnyčią, už Ukrainą meldžiamės. Bet žiūrėkit, reikėjo atsitikti kažkokiai tai sunkesniai situacijai, kad mes nuspręstume susiburti maldai, melstis kaip bažnyčia, jungtis per išmaniasias technologijas ir melstis. Nebūtų tos sunkesnios situacijos, mes kiekvienas po savo figmedžiu sėdėtume ir mėgautumėmės vakaro vėsa. Nors ir dabar besimelsdami galim mėgautis vakaro vėsa. Ne? Bet reikia atsitikti tam tikrom situacijom, kad kažkas tai pradėtų judėti mumise, pradėtume kitaip matyti. Ir Paulius jis sako, aš visą ištveriu dėl išrinktųjų. Ir kaip svarbu šiandieną man ir tau pamatyti, kad mes esam pašaukti ne vien tik tai gyventi savo malonumui, kurti savo gerbuvį, kad yra Dievo reikalai. Ir Dievas gali mus naudoti kaip savo instrumentus, įrankius, kad būtų to pavyzdžiu netikintiems. Kaip ir Jėzus meldė, sako, kad iš jūsų meilės vienas kitam žmonės mumise Kristų matytų. Kad mylėtume vienas kitą, kaip Kristus mus pamilo. O kaip Kristus tave pamilo? Kaip Kristus mane pamilo? Ir mes esam kviečiami pažinti Kristaus meilę, įsigilinti, kad mūsų širdis būtų paliestos. Ir tada mes atsigręžtume vienas į kitą ir būtume kantrus, ištvermingai gailestingi vienas kitam. Vienas kitos silpnybėms ir trūkumams. Ir tada pasaulis žiūrės, wow, kiek daug kantrybės, kiek daug išminties, kiek daug gerumo. Iš kur? Ir mes tada rodom į Kristų. Iš ten ateina. Nes jo meilę pažinom. Kaip jisai stipriai mus myli, koks jisai yra gailestingas ir geras. Ir tada žmonių gyvenimai gali atsigręžti į Kristų ir jų gyvenimai gali pasikeisti ir jie ateis ir pripildys Dievo namus, Dievo karalystę. Bet tam esi tu ir aš šiame laike šitoj vietoj, kad būtume tais, kurie pasitarnaus. Bet esam gundami anksčiau laiko griebt ir tuos akmenis veris duona. Aš nelauksiu. Ir žiūrėkit, mes neperinam tų išbandymų.
mes neperinam tų išbandymų. Mes būnam sugundomi, ne, ir priešas nori mus sunaikinti, kad mes toltume nuo viešpatės, kad mes nebūtume instrumentai Dievo rankose, kad mes nebūtume tais pavyzdžiais šalia esantiems. Kad kiti žiūrėtų ir sakytų, nu ką tenai, toks pat. Bet kad išties Kristus būtų regimas mūsų gyvenimuose. Todėl kviečiu išties ištvermingai kovoti toliau tą tikėjimo kovą. Pažinti savo viešpatį. Pagundimuose, ne, šauktis jo pagalbos, kad nesistengtume savo jėgomis pasiimti tai, kas ir taip yra skirta. Jėzui buvo skirta viešpatauti. Ir jis pasiėmė. Bet nepagarbindamas šėtoną, bet pasiimdamas kryžių, iškęsdamas kančią. Mes norim šlovės be aukos. Bet tai sunaikins. Tai sunaikins mūsų gyvenimus. Tai atneš kitiem daug skausmo, kada norėsim paimti tai ne pagal Dievo būdą. Bet kada Dievo būdu viskas ateina, mes mažėjam, o Kristus mumise didėja. Kryžius mus naikina, kryžius mus žudo. Mūsų ego, ne? Dievas deda antspaudą ant mūsų, ne? Ir kada tu esi pažymėtas kryžiaus antspaudu? Visai kitaip tu žiūri į gyvenimą, visai kitaip tu žiūri į artimą šalia, nes tu pats esi užantspauduotas kryžiumi. Ir tada Dievas tave gali naudoti. Ir tada tu gali daryti tos darbus, kurias Dievas tau davė. Ir padarė, sakyti, padariau tai ir ką turėjau padaryti. Ir esu viešpatie Dieve, nenaudingas tarnas. Iš tavo malonės visą tai padariau. Bet kada mes patys savo jėgom pasiemam ir darom, tada mes reikalaujam pripažinimo, garbės. Mes pykstam, kada mūsų nepastebi, įsiskaudinam. Nes mes savo jėgomis tai darom. Bet kada Dievo jėga tai darom, visai kitaip būna. Tada mes tampam gabūs daryti gerą slaptoj ir nesiskelbt. Šiai dienai man nelengva tai daryti. Dar turi perėti tam tikrus dalykus, nors atrodo jau 60 nebetoli. Dieve. Nors dar taip nesijaučiu, bet viešpats jau 30 su virš metų darbuojasi, kantriai, ne? Kad nepražūčiau ir kad būčiau turtingas pas jį. Nes ne, žmogus gyvas ne vieną duoną, bet kiekvienu žodžiu išeinančiu iš Dievo lūpų. Ir ta rašto vieta panaudota iš pakartoto įstatymo knygos, kur kalbama apie maną iš dangaus, kad, sako, Dievas jums maitino ir jums nieko netruko, jūsų rūbai nesusidėvėjo, 40 metų vaikščiot po dykumą. Sako, davė man iš dangaus, kad suprastumėt, kad esat gyvi kiekvienu žodžiu išeinančiu iš Dievo lūpų. Dangiškas maistas. Ne? Tauta buvo maitinama Dievo 40 metų. Ir mumise tas supratimas turi įsitvirtinti, įsišaknyti, kad esam maitinami Dievo. Taip, mes valgom, mes maitinam savo kūnus, bet ne tuo esame gyvi. Įsivaizduojate, jeigu nepažintume Kristaus, be vilties šiame gyvenime. Koks tas gyvenimas? Karas aplinkui, čia ekonomika, čia visa kita, ne viskas čia buvo. Gamta ta pati, čia 35, čia 15. Ne? Atrodo konvulsijos gamtos. Viskas į pabaigą. Kas ten po mirties? Kaip ten? O dabar turim viltį.
ne, ramybė iš Dievo duota. Ir tų kataklizmų akivaizdoj mes galim turėti ramybę ir būti džiaugsmingi. Kaip ir raštas sako, žinokit, kad pabaiga artėja, kad jūsų išvadavimas artėja. Įsivaizduojat, viskas vyniojasi į pabaigą. Kaip Angelė ten jaučiasi, ne? Kada 7 metai skausme, tam kūne vaikštai, tas kūnas nyksta, ne? Be inkstų, perpildinėjimas to kraujo, kas kelintą dieną, tiek ten iškęsti. O nieko padaryti nebegali. Širdis skylėta, ne, kaip donoras negali priimti kito inksto, gydytojai neapsimė. Ir tu gyveni su to nuosprendžiu. Ir vat viltis, kaip gali sustiprinti žmogų. Kada žiūrint į savo nykstantį kūną, žmogus, jis nedepresuoja, nenusivilia, nepradeda keikti Dievą. Ir sakau, ką ir per laidotuves minėjau, kada buvom su Diana nuėję aplankyti Angelę, atsisveikinti palatą, ir kaip Diana šnekino Angelę, ir kaip jin gulėjo, ten ranką sujudina kažką, tai pasakė skauda, ten giminaitė nulėkė, pakvietė seselę, suleido vaistų nuo skausmo, į kitą pusę apvertė. Ir ten Diana kalba, ten Angelė, Angeliuk. Ir ten jau prieš išeinant, kaip sakė, sako, ateis ta diena, kada mes susitiksim, mes būsim gražios, mums nebeskaudės, mes nebeliūdėsim. Ir tas vienintelis žodis per visą tą laiką, kol buvom palatoj, būtinai. Ir viską girdėjo. Ir ta viltis, kad būtinai. Ir kokie esam palaiminti, turėdami tą viltį. Kad vieną dieną kūnui sunykus, ne, būsim gražus, nebeskaudės, nebeliūdėsim, džiaugsimės. Nes Kristus sumokėjo kainą, kad galėtume būti su juo amžinai. Todėl belieka dėkoti Dievui, kad mus pašaukė. Ir kad šiandien dar prieš tarnavimą truputėlį ten kalidorį kalbėjom apie papildus, Angelė užsiminė, kaip svarbu omega-3 žmogaus organizmui, kad mes atlaikytume prieš visus virusus, ne, kad ir energijos turėtume. Ir išties Dievas mums duoda viską. Ne, kad kas įkainos ramybę, džiaugsmą, kiek tai duoda jėgų mūsų kūnui. Kada chaose tu turi viltį ir tu esi ramus. Kada tave skaudina, o tu atleidi ir nenešioji tai ilgai širdį ir tavęs neėda iš vidaus tas pyktis. Tavęs neėda pavydas iš vidaus, kaip raštas sako, pavydas pūdo kaulus. Tos neigiamos emocijos, kaip įtakoja, ne, ir kokį stresą sukelia mūsų kūnui. Ir kada galbūt tu papildų ten nesuvalgai tiek, kiek reikia, bet tavo širdį ramybė, tavo širdį džiaugsmas, pasitenkinimas. Ir tai, kiek papildo mus tą reikalingą energiją. Kad viskas tvarkoj, su omega-3 reikia linų sėmenų daugiau valgyti. Ir savo metu irgi ten atsimenu, ir kisielių vėriaus ir gėriau, kad skrandžiui būtų geriau. Ir viskas tvarkoj, bet turiu minty, ta kita pusė yra, kad Dievo duota mums viskas, kas reikalinga dievotam gyvenimui, per Jėzaus Kristaus pažinimą, per jo meilės pažinimą.
Mums tai duota ir šiandieną mes galim pildyti save Kristumi, tuo pažinimu, galim turėti jėgos gundomi ištverti tuos pagundimus ir nesičiupti tų akmenų vers duoną savo jėgomis, bet pereiti tą laikotarpį ir įeiti Dievo pašaukimą ir būti tuo pavyzdžiu kitiems. Kovoti tą tikėjimo kovą su ta mintimi, kad dėl išrinktųjų aš daug galiu pakelti, daug galiu ištverti. Dėl išrinktųjų, kad ir kiti įgytų išgelbėjimą. Ar taip? Gyveni ne vien savo malonumui, ne vien tik tam, kad susikurti savo gerbuvį. Gyveni tam, kad pasitarnau Dievo reikaluose. Kad kiti, matydami tavo tikėjimo pavyzdį, galėtų kabintis į Dievą. Tiek darbe, tiek kaimynai, tiek artimieji. Ne visi kabinsis, kiti piktinsis, bet nesvarbu. Aš turiu būti atsakingas prieš savo viešpatį ir laikytis to, ko jis prašo. O Dievas ten jau susirukuo su kiekvienu, kuris girdi Evangeliją, bet atmeta. Sako, baisu, kas laukia tų žmonių, kurie girdi Evangeliją ir atmeta. Jeigu jį teisingai pateikiama, neiškreiptai, neklastinga širdimi. Todėl, brangieji, toliau kovosim tikėjimo kovą, toliau melsimės. Rytoj pirmadienis. Ateisim, rinksimės pagarbinti savo viešpatį. Ir taip norėtos tą mylinčią širdim, kad rinktumėmės. Kad nesistengtume manipuliuoti Dievu. Nes būna, įsijungia ir kūnas. Aš ateisiu, pagarbinsiu viešpatį Dievę, tu esi ištikimas, tu duosi, tu palaiminsi. Bet kad tas supratimas ir matymas augtų, kad ateinam pagarbinti savo kūrėją, skirti jam laiko. Laisva valia, neverčiami, iš dėkingo širdies, skirti jam laiką, pagėdoti jam giesmių, pasidžiaugti juo. Ir toliau visą savaitę bėg, darbuotis, ne? Todėl turėkim tą mintiją, kad Dievas mus kviečia. Dievas mus kviečia. Mokėta kaina yra mūsų pusė. Ir jeigu mes šito žemės atstovai nesišauksim jo, neprašysim jo. Ne? Nors Dievas mus pašaukė šiam laikui dėl išrinktųjų. Mus išrinko, pašaukė pirmuosius, dar po mūsų turi ateiti. Nenorėčiau, kad, tarkim, išlaidot, paskui mane palaidos ir tai bažnyčia mažėja ir nebelieka, nes visi išmirė. Ne, kad viešpats toliau, kad naudotų savo bažnyčią, naudotų mus, kad jo darbas tęstųsi šitame mieste ir šauktis jo maldoje, Dieve, tęsk tą darbą. Mieste daug tavųjų. Nežinom, kur jie, kokie jie, bet melstis, Dieve, surink savuosius, naudok mus, te susikryžiuoja mūsų keliais su jų keliais, te būsim tais, kurie padėsim, kurie pasakysim gerą žodį, galbūt sudrausminsim kažką, tiesiog naudok mus kaip instrumentus, kad išpildė tai, kas mums yra skirta. Amen. Turėsim duonos laužimą. Pirmas mėnesio sekmadienis. Ir prisimint tai, kad Kristus atidavė tave. Aš tiesiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Giedosiu viešpatie tau visada, man gera būti kartu su tavim. Aš tiesiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus
kad tu nepaliksi manęs. Giedosiu viešpatie tau visada, man gera būti kartu su tavim. Aš kelsiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Giedosiu viešpatie tau visada, man gera būti kartu su tavim. Aš kelsiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Giedosiu viešpatie tau visada, giedosiu tau, nes man gera būti kartu su tavim. Aš kelsiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Giedosiu viešpatie tau visada, man gera būti kartu su tavim. Aš kelsiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Giedosiu viešpatie tau visada, man gera būti kartu su tavim. Aš kelsiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Giedosiu viešpatie tau visada, nes man gera būti kartu su tavim. Aš kelsiu savo rankas į tave, nes meilė amžina myli mane. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Aš nebijau, nes tu su manim. Aš nebijau, tu saugai mane. Tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Niekada, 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 niekada. žinau, už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Niekada, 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 niekada. tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Niekada, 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 niekada. tegul už lango lietus ar pūga, žinau, kad tu nepaliksi manęs. Niekada. Taip, viešpatie, ir tai yra tiesa. Nes tu sakei, visada aš su jumis ir visas jūsų gyvenimo dienas iki pasaulio pabaigos. Tavo žodžiai, kuriais padėk mums tikėti, viešpatie, kad nei akimirka nebūna vieni, nei akimirka. Tu nei snaudi, nei mėgi, tavo žodis sako. Mūsų sargas budi. Budi, mes miegam, bet tu budi, viešpatie. Ir saugai tą patį miegą. Klaupdamas prie tavo kojų, Jėzau, garbinu tave, tau gyvenimą aukoju, meilės giesmėje tau.
liejas tavo dvasia, tegu liejas tavo meilė, gailestingumas ir tiesa. Tavo žodis atgaivina, žvilgsnis perkeičia mane, širdį džiugesį grąžina, paprasta malda. Tegu liejas tavo malonė, tegu liejas tavo dvasia, tegu liejas tavo meilė, gailestingumas ir tiesa. Tegu liejas tavo malonė, tegu liejas tavo dvasia, tegu liejas tavo meilė, gailestingumas ir tiesa. Klaupdamas prie tavo kojų, Jėzau, garbinu tave, tau gyvenimą aukoju, meilės giesmėje. Tegu liejas tavo malonė, tegu liejas tavo dvasia, tegu liejas tavo meilė, gailestingumas ir tiesa. Tegu liejas tavo malonė, tegu liejas tavo dvasia, tegu liejas tavo meilė, gailestingumas ir tiesa. Tavo žodis atgaivina, žvilgsnis perkeičia mane, širdžiai džiugesį grąžina, paprasta malda. Tegu liejas tavo malonė, tegu liejas tavo dvasia, tegu liejas tavo meilė, gailestingumas ir tiesa. Tegu liejas tavo malonė, tegu liejas tavo dvasia, tegu liejas tavo meilė, gailestingumas ir tiesa, gailestingumas ir tiesa, gailestingumas ir tiesa. Viešpatie, tegu liejas. Išties, tiek daug tavo malonės mūsų gyvenime, tos neužtarnautos, visiškai nepelnytos. Ir ta malonė iššaukia mumise tą klausimą, už ką man, dėl ko tu toks geras. Ir tai minkština mūsų širdis, kai mes tai pamatom. Ir iš to pamatymo kyla žodžiai, kaip ir mokiniam, kur eisim, tu turi gyvenimo žodžius. Todėl dėkojam tau, dėkojam ir nenustosim dėkoti, jei tik regim, todėl meldžiam, kad praregėtume ir pamatytume begalinę malonę, kuri išlieta kiekvienam, net tik tarnaujantiem, kiekvienam, kuris net šiandien nedaėjo kitos vietos, bet yra atgimęs ir jam begalinę malonę. Ir ta pati malonė sugrąžins į bažnyčią, atves. Ir už tai tau nenustosim dėkoti. Tavo, myliu tave. Myliu tave. Tavo malonė nesibaigia. Visada tu
tu tvirtai laikai mane. Nuo pat ryto vos prabudęs, iki pat sutemų aš giedu tau, giedu aš, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka ir ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė kol į plaka mes giedu aš, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka ir ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė plaka, giedu aš, nes tu geras esi. Savo žodžiu tu vedi mane per ugnį, esi arti, net tamsiausioj naktį. Pažinau tave kaip tėvą, kaip draugą pažinau. Ir gyvenu Dieve, vien dėl to, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka niekada, ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė plaka, giedu aš, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka, ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė plaka, giedu aš, nes tu geras esi. Myliu tave, tavo malonė nesibaigia. Visada tu tvirtai laikai mane. Nuo pat ryto vos prabudęs, iki pat sutemų, giedu aš, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka ir ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė plaka, giedu sakoma šiandien, mes esi. Mes dėkojam, nes tavo gerumas tavo neišsenka, ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė plaka, giedu aš, nes tu geras esi. Savo žodžiu, Dieve, tu vedi mane per ugnį, esi arti, net tamsiausioj naktį. Pažinau tave kaip tėvą, kaip draugą pažinau. Ir gyvenu, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka, ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė plaka, giedu aš, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka, ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinė plaka, giedu
esi. Gerumas tavasis lydi, jis lydi visada. Gerumas tavasis lydi, jis lydi visada. Nusižeminę širdimi visą tau pavedu save. Nes gerumas tavasis lydi, jis lydi visada. Gerumas tavo neišsenka, Dieve. Ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinėj plaka, giedu aš, nes tu geras esi. Gerumas tavo neišsenka, Dieve. Ištikimybė tavo amžina. Ir kol širdis krūtinėj plaka, giedu aš, nes tu geras esi. Giedu aš, nes tu geras esi. Dieve geras tu. Giedu aš, nes tu geras esi. Jėzau, čia meilės ir malonės gausa prie tavo kojų, Jėzau. Nuolankiai suklumpame prie tavo kojų, Jėzau. Čia meilės ir malonės gausa prie tavo kojų, Jėzau. Šventas, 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 giedam, šventas, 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 giedam, šventas avinėli, tu esi. Giedam, šventas, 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 giedam, šventas, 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 giedam, šventas avinėli, tu esi. Nuolankiai suklumpame prie tavo kojų, Jėzau. Čia meilės ir malonės gausa prie tavo kojų, Jėzau. Mes giedam, nes tu šventas, šventas, giedam, šventas, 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 giedam, šventas avinėli, tu esi. Mes giedam, šventas, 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 giedam, šventas, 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 giedam, šventas avinėli, tu esi. Giedam, šventas avinėli, tu esi. Šventas avinėli, tu esi. Tu esi, tu esi. Taip, Dieve, tverk man akis, kad suvoktume, kokio Dievo akivaizdoj stovim. Pamatymo ateina pagarba ir tiek daug dalykų, Dieve, kai mes suvokiam, kad tu esi tarp mūsų, kad tu tarnauji mums
giesmių žodžiais, maldos žodžiais. Kiekvienu žodžiu, kurį ką tik girdėjom, te būna mažai mano žodžių, bet Dieve, dėl tavo žodžių, kad aš nesigailėčiau, kad jų per daug. Pas mano tėvą duonos apsčiai, Aš kelsiuos, eisiu pas jį. Pas mano tėvą duonos apsčiai. Aš kelsiuos, eisiu pas jį. Jis iš tolo pažins, susigraudės, Apkabins, jis iš tolo pažins, susigraudins, pribėgs, apkabins. Pas mano tėvą duonos apsčiai, tiek daug turi. Aš kelsiuos, eisiu pas jį. Pas mano tėvą duonos apsčiai, aš kelsiuos, eisiu pas jį. Jis iš tolo pažins, susigraudins, pribėgs, apkabins. Jis iš tolo pažins, tu lauki mūsų, susigraudins, pribėgs, apkabins. Jis iš tolo pažins, susigraudins, pribėgs, apkabins. Jis iš tolo pažins, susigraudins, pribėgs, apkabins. Nes šis mano sūnus buvo pražuvęs ir vėl atsirado. Nes šis mano sūnus buvo numiręs ir vėliai atgijo. Nes šis mano sūnus buvo pražuvęs ir vėl atsirado. Nes šis mano sūnus buvo numiręs ir vėliai atgijo. Pas mano tėvą duonos apsčiai, kiek tu turi maisto kiekvienam. Padėk mum atsikelt ir ateit, kad būtume pamaitinti. Ir tame jėme, pas mano tėvą duonos apsčiai, ir tame jėme vyksta stebuklai. Jis sako savo širdį, aš kelsiuos, aš eisiu pas jį. Duonos apsčiai, aš kelsiuos, eisiu pas jį. Aš kelsiuos, eisiu pas jį. Aš kelsiuos, eisiu pas jį. Gyvybę aukoji ir draugais vadini. Taip, Dieve, tobulą meilę padovanojai, mus taip gyvent mokini. Prie tavo kryžiaus sustoja, tavo kančios paliesti. Duoną ir vyną aukoja, tu mus taip garbint kvieti. Ir giedam tau garbę, Dieve per amžius, tau garbė amžina. Ir meldžiam perkeis kauką, ir širdis perkeis, vienik visus savyje. Ir giedam tau garbę, Dieve per amžius, tau garbė
taip gyvent mokini. Prie tavo kryžiaus sustoja, tavo kančios paliesti. Duona ir vyną aukoja, tu mus taip garbint kvieti. Ir giedam tau garbę, Dieve per amžius, tau garbė amžina. Ir meldžiam perkeisk auką, ir širdis perkeisk, vienyk visus savyje. Ir giedam tau garbę, Dieve tau vienamžius, tau garbė amžina. Ir meldžiam perkeisk auką, ir širdis perkeisk, vienyk visus savyje. Vienyk visus savyje, Dieve.